Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, ačiū, kad esate kartu su lrt.lt. Jūsų dėmesio į tiesioginę transliaciją, kurią pristato Citadelė. Esame Kėdainiuose ir čia rimtas, aišku, ir smagus pasiekimas šiam gynėjui, o čia rimtas ir niekas tai jau. Kęstutis Kemzūra stojo prie komandos vairo. Čia grino blokas, Mikeri mano dėjimas. Ignas Vaitkus pradė aikštelėje buvęs. Tenos Unicodet Juventus žaidėjas Gediminas Orelikas. Trečias trimo balai praeitą savaitę atsidėlė kamtę minus vienas, bet pirmanga, čia dėjimas. Bet man buvo traumuotas. Sakė, kad yra patenkintas visai savo jaunuoju žaidėjų ir mato jam progų pasireikšti Justinas Romanauskas. O ir Kukauskas būtent dabar tokį perdavimą įspišą į gyvą ir daugiau naudos. Vitalijus Kozys pašokdina skurčą, du taškai su pražanga. Mangapičius. Žirardas kampe, nieko čia per daug negalvojo. Bono čia pabandė atiduoti kamulį Nikeri Vanui. Ne, itin pavykęs perdavimas, o Relikas kitoje aikštelės pusėje įsega dar vieną. Toro gerai čia pamatė Justiną Romanauską. Ieško opcijų. Pats čia sprendžia jau ataką tiesiog Josepas Žirardas ir išsprendžia ją. Labai įdomus įbėt komandai buvo. Paskelta apie šias permainas Gediminas Orelikas. Na, atrodė, kad jau čia bus tas pirmas. Nutrauktas jo perdavimas, klysta dar kartą šiose rungtynėse. Buvo čia Šarūnas Beniušis greitoje atakoje, deda iš 19-20 minučių vidurkis. Citadelė KMT turnyre. O čia suklysta dar kartą. Buvo Šarūnas Beniušis. Perdavimas Nikeri Vanui. Pražangos ten yra, Nedas Montvilai, Makamolį pulime, Ebo iš savo pozicijos. Įkūra Josepas Žirardas. Turas Tasys jau kitoje aikštelės pusėje, dar 3 taškai iš Josepo Žirardo. Degina sekundės. Ebo pasieina iki galo, kamuolys krepšyje, turi pranašumo situaciją, dabar atmestas kamuolys. Beliauskas pašukdina varžovą, 3 taškai. Ebo, randa Nikeri Vaną. Va. Kučiui dabar tik. Įmestas kamuolys be pražangos, išmuša Ignas Vaitkus, Žirardas jau kitoje aikštelės pusėje. Čia perdavimas Mangapičiui, dėjimas iš viršaus. Sikeitimas gynyboje, Sederevičius dabar prie Amito Ebo. Ebo pats atakuoja iš toli, žingsnelis atgal, 3 taškai atsako. Žirardas priima kamuolį, po krepšių Žirardas, 2-1. Juve. Romanauskas Grynui, šis gauno bloką nuo Nedo Montvilos. Nuo kitų rezultatų. Skučas čia dar suspėjo atlikti metimą pelną, dar du taškus Žygimantas Skučas. 93-89 toks galutinis rezultatas.